išvažiavau iš nacionalinio parko kelio ir toliau grįžtų į pagrindinį kelią. Užkuosim toliau, nes dabar buvo tik nusileidimas. Tai taip smagiai kalnų, ne tiek kalnų, bet tokių miškų keliukų. Leidausi žvirkeliukų. Pasižiūrėjau, reikia biški susitemti stabdžius, nes jau atsipalaidavę per tiek stabdymo kelio. Aišku, jau serpantinai man šitoje kelionėje eina į pabaigą, bet vis tiek. Na, čia rudiniškas, kasdieniškas vaizdas. Galva šviečia tik. Palaukit, dar tenais mačiau, yra. Va. Šilbaravykiukas, man atrodo. Vienas. Jo, miškai tai tikrai pilni grybų. Užsipirkau maišiuką maisto. Išleidau 30 eurų. Tai čia visokių gėrybių. Dabar pavalgysiu tokius pusiau pietus. Tai pasiėmiau varškės. Turiu uogienės dar. Ir sausainiukų. Tai pasistiprinsiu ir minsiu toliau. Nes šiandien kaip ir nemažai sukilimo, bet dar daugiau nusileidimo. Ir tas oras toksai jau, nežinau, ar man čia vaidenas, bet kaip rugsėjo pirmoje atėjo, tai ruduo ir atėjo. Taip 12-13 laipsnių, vėjukas, saulutė, lapai krenta, viskas ruduoja po truputį, nu, ruduo. Pavalgiau, nors ir saulė šviečia, bet kažkoks jaučiamas rudeniškas šaltis, tai užsidėjau striukę. Tai iš dalies džiaugiuosi, kad dabar reikia minti kalniuką. Tai labiau sušylu, negu leidžiasi, tai smagiau. Ką aš po to pastebėjau, kad turbūt čia šalčiau dėl to, kad aš esu kaip ir per vidurį žemyninės dalies. Tai po truputį dabar artėju link jūros. Tai biški šils vėl. Na čia taip nuklydau. Silpnokai judu. Dar biški nuovargis iš po vakar kopimo į kalną. Ir vėjas dar į kaktą pučia. Ir dar sukilimas. Tai taip. Negreitai šiandien judu. Nieko neskubu. Mėgaus vaizdais, nes žiauri gražu. Žiauri. Ta prasme. Come on. Visur atvirukas. Tai nėra ko ir skubėti iš dalies. Privažiavau palapinį miestelį. Tiksliau, čionais kempingas. Ir aš tikrai čionais nestosiu.
man neaktualu, bet man aktualu tualetas, pažiūrėjau 10 kronų. Nu, tebūnie, susimokėsiu recepšinė. Nuo 10 kronų nenubėdinėsiu. Iškart geriau. Čia toksai kaip vos nebendrabutis kempingas. Pastatėlis matęs metų. Matęs. Bet viduje net nenorėčiau apsistoti. Nu, grinai, baisiau negu koks tai nors universiteto bendrabutis. Visi baladoja, sienos medinės. Jokios izoliacijos. Dar reikia paminti. Gal užminsiu čia į kalną ir kažkur stosiu. Ten va dar vienas ledynas mėlynuoja. Kampinės. Iš ten aš atminiau. Pro tos lėnė, kur už manęs yra, atpuškavau. Žinot, kam jau bus bairis? Kad aš kai šiandien ryte žiūrėjau maršrutą, nu ten grubiai 70 km, sukilimas 1200, nusileidimas 1700, kas skamba labai viliojančiai. Bet aš dabar vis žiūriu savo Google Maps'us, sukilimas mažėja, 500, 300, vadinas pabiškį kilų, bet nusileidimas vis lieka, 1700. Esmė tame, kad aš tuoj stosiu jau nakvoti, tai tiek to man ir nusileidimo šiandien liko. Nieko. Šiandien kilimo diena. Nes manau pasieksiu kalną, ten bus geresnis ryšys ir apsistosiu. Susiradau miegojimo vietą, dabar kur mano kojos bus mano galva. Aš visą laiką taip pat atsistoju ir atsistoju tą kryptį, į kurią žiūrėsiu. Tai visą laiką stengiuosi kuo gražesnę vietą. Tačiau atveju mano vaizdas bus ir tiek ledynų. Jo. O vėjas kaip tik iš tos pusės, tai jo, mano palapinė gausis vėjas tiesiai nugaros. Palapinė tai tiesiog apiplauks vėjas plius minus, ne taip žiauriai laužys. Čia galva, tai šiaip netaip žinais susitalpinau, nes kitur nelygumai. Ir čia aš prie pat kelio nusileidau, čia yra toksai keliukas. Tai kad nepamirštų vietos, aš dažnai ir šalmą padedu ir padedu kamerą. Nu va, mano ledyną ir užtraukia rūkas, beveik nieko nesimato. Pasitikrinau galinį ratą, vėl biški banguoja, tai reikės patampyti stipinus, špikiukus, bet jau taip rankos sušalė, tai jau šiandien nieko nedarysiu. Praktiškai šiandien visa diena šalta ir nedaug nuvažiavau, tik 51 km, bet sukilau 1200 metrų, tai visai neblogai, taip sakyčiau. Papuškavau šiandien ir vis tiek koja skauda nuo kopimo vakarykščio. Dar turbūt reikės 2 dienų, kada jos atsigaus, bet rytoj labai daug leisios. Tai jos gaus poilsio, bet pirmą reikia ratą susitvarkyti. Pasitiesinti. Nu, ten baika iš dalies. Geriau ratas negu padanga, kaip tada buvo tromzai. Nes jeigu padanga, tarkim, šoktų guzas, tai turbūt artimiausia, kur galėčiau nusipirkti, būtų Bergenas. O iki Bergeno dar biškį yra kilometrų. O ratą pastiesinti aš pats galiu pasitampyti tos špikius. Tai tą bandysiu rytoj padaryti ryte. Nežinau, kaip orai čia bus. Bet kokia bus, tokia bus. Bet jau šiandien tikrai nesėsiu prie dviračio, nes pavargęs. Tik tais prie kompiuterio, sumontuosiu vlogą. Čia mes geras ryšys. Jau. Ir ilsėsios. Sumontavau vlogą, visus pirštus nušalau, rankas nušalau ir galvojau, nu kažkas ne to. Pasižiūri termometrą, 5 laipsniai. Seniau tai buvo naktelė su 5 laipsniais. Nors Suomijai buvo 6. Ten kažkaip net ir birželio mėnesį vėsoka. Pasitaiko tokių naktų. Na bet kaip ir minėjau, esu labai
centre Norvegijos žemyniniai daly, tai čia jokių fjordų, jokios jūros aplinkui nėra. Automatiškai šalta. Kamera biški rasoja. Pavalgysiu kažką. Vlogai kelsiu. Vėjas bent nurimo. Nepalatoja. Va, palapinės. Dienelė, sakyčiau, ne polisinė, po kopimo. Šaltis, sukilimai. Žiūrėsim, kaip rytoj. Tai su to gaida tariu iki ryto.